Sveiki, mėly žiūrovai, štai ir sulaukėm vasaros. Turbūt dauguma jūsų jau ilsisi, išlaikė visus egzaminus, atsiskaitė visus darbus, arba net apgynė bakalaurinius ar magistrinius darbus. Tačiau aš tiesiu savo darbą, nu kaip tiesiu, sekančią savaitę jau nebetesiu. Ir šiandien laidoje matysite. Oleska keliauja į dainuojamosios poezijos festivalį ant žemės krašto. Oleska ruošiasi žinių akcijai ir parenka juokingiausius šio sezono laidos siužetus. O Oleska žvengi iš to, kaip namų gyvuniukas smulkis žaidžia su kamuoliuku. Dar nėra aišku, kas tai yra iš tiesų. Būdas išreikšti savo mintis. Gal pyragaitis, o gal kažkoks kitas dalykas iš dviejų sluoksnių. Tai ne būdas užsidirbti, tai būdas kalbėti su žmonėm apie tai, kas žmogiška. Tai nėra kasdienė muzika. Labai gražu. Mes esam tiesiog aplamai laimingi, būdami šitam festivalį, todėl kad mes pamatėm čia labai daug šilumos. Mes visą laiką gerai jaučiamės, kai yra kontaktas su publika. Jo, mes netgi gerai jaučiamės, kai kiti miega. Kurdamas žmogus tobulėja. Mirtis atvilko akmenį čia ant kartais traupu. Muzika aš girnas ir šoka bus. Ir užmiršau, ką bus. Mirtis man ką nežmatė, kaip sako bus gražiau. O aš vis šitą dainą prieš akės parašiau. Šiek tiek jaudinusi pradžioje, bet paskui viskas tvarkoje. Yra tik tai viena emocija. Mes padarėm tai, ką geriausiai sugebam, ką galim pateikti publikai. Labai gražus festivalis, iš tikrųjų. Ir labai daug gražaus, talentingo jaunimo, bet tai nuo širdžiai. Kai jauti tą atgalinį ryšį, tau yra smagu. Buvo smagu būti tiek scenoje, tiek klausytis draugų ir kolegų, tikrai. Tai tokia švelni ramybė, kuri tiesiog verčia šypsotis. Labai gera dušai. Muzika sieja visus žmonės. Yeah.
Noriu padėkoti Algiui Svidinskui už tai, kad vis dėlto šviesus žmogus, o visada šviesus žmogus pritraukia šviesus žmonės, man tai atrodo. Sveiki, mėly žiūrovai, štai ir sulaukėm vasaros. Labas vakaras visiems susirinkusiems. Labas vakaras visoms susirinkusiom. Tikimės, kad visi gerai praleisite, pasilinksite. Vėl gegužio žiedai, nemoku toliau. Kokie ten toliau, vėl gegužio žiedai? Nori nusto šypsot, bet nebeišeina. Kartais tai pliusas, nes tada žmonės tiesiog mano, kad tu nuolat laimingas. Žiūrovai ir baigėsi Oleskos. Kaip čia pasakyt? Nu jį, kaip, nu ne, nu, at, kaip. Trečias ir pats pagrindinis punktas – atverkyti savo. Пушт ну ботан. Дугай далей балту жирню скуле. Аж дирбу телевизией. Не дел шловес. Ир не дел пенигу. О дел то, кад кеквено жмогус гивянемас тапту гиреснес. Шанден тек. Пока. Пока. Mėly žiūrovai, sekančią savaitę bus jau paskutinio Oleskos kaip gyvenimo būdas laida. Tačiau daug dievinai gyvos ir kitą sezoną, todėl aš jums linkiu nepasimesti ir po savaitės visgi sugrįžti dar prie jūsų televizorių ir kompiuterių ekranų. Iki.